Aš esu Kristina Ona ir esu šunus čiavio šeimininkė. Visi serga ir žmonės, ir gyvūnai, ir šuniukai. Ir visiems būna senatvė. Tai ir mano šuniukui taip pat atsitiko. Jamgi jau yra beveik 16 metų. Buvo stuburo problemos, ataugos, insultai du buvo. Tai jis nebegali vaikščioti pats. Ir tai yra jau 3 metai. Bet jis yra gyvas, labai nori gyventi. Ta rodo gerų apetitų, atsistato po visų. Aš jau jį laidojau turbūt kelis kartus. Nu jau atrodo, kaip sakant, jau nebėra išeities, nebebus šuns. Atsigauna ir nori gyventi. Nu tai aš palaikau jo norą. Mes, kaip matot, turim ratus dabar. Žiemą su rogėmis. Va, ir žiemą su rogėmis ir labai gerai. Tada galima toliau pavažiuoti. Jisai turi jausmą, kad laukia buvo. Vis tiek, nu koks šuo be laukų. Čia antras mano šuo. Ir aš visada išeinu pasivaikščioti ir tai irgi labai smagu ir kažkaip vis galvojau, kaip čia vasara, kad būtų daugiau teritorijų galima apeiti. Ir tada sugalvojau, kad galima padaryti ratus. Paprašiau baldų meistro, išaiškinau jam telefonu, nu jis genialus tas ponas Jonas, ir jis man padarė vat šitą vežimą. Nu jeigu matai, kad gyvūnas gyvas, nori gyventi, kad jis galų galę nuo senatvės vaistų nėra, bet jis nori gyventi, nu tai vis tiek reikia pagerbti senatvę, man kažkaip ir minčių tokių nekyla. Aš suprantu, jeigu būtų agonija, kankintųsi gyvūnas, nu tai kaip sakant, ką tada sakyti, bet taip nėra. Tiesiog pasikeitė gyvenimo būdas, priimam duotybę taip, kaip yra ir gyvenam ramiai. Mano pozityvumo moto, todėl bus, jeigu prisijaukinai kažką, tai būk atsakingas.